Tęsame laidą Nauja diena ir keliaujame prie istorijos, kuri beprecedentė Seimo istorijoje. Kristijonas Bartoševičius, Seimo narys, visų pirma padėjo mandatą, kreipėsi į Vyriausią rinkimų komisiją su intencija tai padaryti penktadienį, o vakar paaiškėjo, kad generalinė prokuratūra būtų prašiusi teisinės neliečiamybės panaikinimo šiam Seimo nariui tarp Baudžiamojo kodekso straipsnių, kurių pagrindų tai daroma, skamba ir straipsniai siejami su mažamečių bei nepilnamečių tvirkinimu ir netgi prievartavimu. Šią temą kalbamės su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Sveiki gyvi. Sveiki. Ir taip pat bendraujame nuotoliniu būdu su Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto lektoriumi Olegu Šipkovu. Sveiki. Sveiki. Pradėkim nuo teisinės reikalo pusės. Kokioj teisiniai padėti šią akimirką yra Kristijonas Bartoševičius? Jis teigia, kad teisėsauga nesusisiekė su juo, penktadienį dėjo Seimo nario mandatą. Kaip manot, čia gali būti? Ar gali būti, kad teisėsauga dar nekontaktavo net su šiuo žmogu? Kiek galima suprasti iš viešosios erdvės, tai galėjo būti tokia situacija, kad iki šiol su juo nėra bendrauta. Tai galima paaiškinti to, kad jis turi Seimo nario statusą ir jeigu toks Seimo nario statusas nėra panaikintas, tai Seimo narys turi imunitetą nuo baudžiamojo persekiojimo. Jeigu jis yra dabartiniai tokioj situacijoje, kad yra galbūt yra ruošiami kažkokie tai įtarimai ar kažkokie tai pareiškimas dėl įtarimo jam galbūt jau yra suformuluotas, tačiau jeigu jis turi Seimo nario statusą ir turi imunitetą nuo baudžiamojo persekiojimo, tai dėl to galbūt tie įtarimai ir nėra pareikšti ir jam nėra dar žinoma netgi gali būti apie šitos įtarimus. Tai iš kitos pusės, kaip galima vėlgi suprasti, ikiteisminis tyrimas yra pradėtas ir jeigu ikiteisminis tyrimas yra pradėtas, jeigu straipsniai yra patekę į viešąją erdvę, tai akivaizdu, kad tam tikros formuluotės jau yra parinktos ir akivaizdu, kad tam tikras įtarimas yra formuluojamas. Kai prašoma panaikinti, na, čia jeigu, aišku, tiesiog mandato neatsisakys arba ten vyriausiojo rinkimų komisija, tos procedūros neleis iki galo prieiti, bet turbūt, aš kaip suprantu, pavyks to mandato atsisakyti. Kita vertus, vis tiek formuluota šis tas kreipiantis dėl teisinės neliečiamybės panaikinimo generalinės prokuratūros. Jūsų nuomonė arba jūsų vertinimų, sakykim taip, tie straipsniai, kurie nurodomi dėl tvirkinimo, dėl prievartavimo, čia dėl viso pikto ir vienas ir kitas, ar reiškia, kad yra jau surinkta duomenų tiek apie vieną, tiek apie kitą? Čia galima tik spėlioti, nes tie straipsniai gali būti ir vieno atskiro vaiko, pavyzdžiui, atžvilgių padarytos nusikalstamos veikos, ir skirtingų vaikų atžvilgių, tai yra atskiri, kaip sakyt, veiksmai, kurie gali būti kvalifikuojami pagal atskirą baudžiamojo kodekso straipsnį. Tie patys veiksmai, iš esmės to paties vaiko atžvilgių, gali turėti kaip vienos nusikalstamos veikos, taip ir kitos nusikalstamos veikos požymiai. Tai praktikoje, teismų teorijoje, teismų praktikoje yra ir tokių bylų, kaip pavyzdžiui, ir dėl to paties vaiko yra naudojami skirtingo pobūdžio veiksmai ir tie veiksmai turi skirtingų nusikaltimo požymių. Ir gali būti taip, kad tai yra skirtingi vaikai ir skirtingų vaikų atžvilgių yra padarytos skirtingi veiksmai, skirtingos nusikalstamos veikos. Tai spėlioti dabar, kol mes nematom tų kaltinimų arba tų įtarimų, turbūt nėra prasmės. Mes galim tik tai sakyti, kad taip, tarp nukentėjusių yra mažamečių vaikų, tarp nukentėjusių yra nepilnamečių vaikų ir netgi gali būti tokia situacija, kuomet tai yra tas pats vaikas iš pradžių galbūt buvo kažkokie tai veiksmai, kai tas vaikas neturėjo dar 14 metų, paskui kažkokie tai veiksmai, kai tas vaikas jau turėjo 14 metų, kai jam sukako 14 metų. Tačiau dar kartą sakau, spėlioti dabar, kokie kaltinimai arba kokie įtarimai bus pareikšti ir kas ten yra suformuluota, nu, turbūt, nes niuansų, įvairių galimybių, įvairių niuansų, įvairių požymių gali būti labai skirtingi. Kiek duomenų paprastai būna surinkta tada, kai jau, tarkim, keliaujama į Seimą susiekiu panaikinti teisinę neliečiamybę? Kiek tikėtina teisėsauga turi duomenų? Nu, aš manau, kad duomenų jie turi, nes vargu ar jie eitų ir viešoje erdvėje, ar vargu ar jie eitų į Seimą prašyti teisinės neliečiamybės panaikinimo, jeigu jie neturėtų kažkokių tai duomenų. Tai aš manau, kad tie duomenys turėtų jau būti užfiksuoti. Tie duomenys turėtų būti ikiteisminiam tyrimui, nes kaip galima suprasti, ikiteisminis tyrimas jau tęsiamas ne vieną mėnesį, tai jeigu iš tikrųjų taip yra,
Tai akivaizdu, kad buvo pasiruošta ir akivaizdu, kad kažkokių tai požymių, kažkokių tai nusikalstamos veikos požymių yra nustatyta. Aidai, keliaukim prie jūsų. Kaip jums viskas atrodo? Kiek didelis šitas skandalas? Sunku pasakyti, kadangi jis tai dar prasidėjo, o labiau galėsime vertinti tiek patį jį, tiek jo potencialią įtaką politiniams procesams, ar ne, o žmonių požiūrį į politikus apskritai, į partijos konkrečiai, tai tik tada galėsime kalbėti, kai jau žinosime, ar pasiteisins kaltinimai patikti, tai dar nėra net kaltinimo, bet jau tarsi šitų nukentėjusių asmenų patikti kaltinimai, įtarimai, kuriuos pato turės suformuoti prokuratūrą ir patikti juos įtarimai, ar nepasiteisins, nes yra istorija buvo įvairiausių atvejų. Bet labai ilgas procesas turbūt iki to ir tas įrodinėjimas gali būti begalinis, kas vyks tarp to ir galutinio taško. Ilgas procesas, bet gal ne tiek ilgas, kaip, sakykime, juodoji buhalterija, kur ten dalyvauja, ten vėl nežino kiek ir atsakovų, ir vėl nežino kiek atsakovų advokatų, kuri tai vienas serga, tai vienas patai pasveiksta, tai vėl serga, tai patveiksta. Čia vis tiek mažiau dalyvių yra šitame procese, tai ir byla nesusijusi su daug resursų reikalaujančiamis finansinėmis ekspertizėmis ir panašiais dalykais. Čia yra vis tiek aiškesnė byla, kuriame yra pirmas dalykas skundas nukentėjusio arba jo atstovo, antras dalykas po to bus klausimas įtariamasis, jam pareikšti kaltinimą ir dar ką nors ir žiūrima, ar sutampa, ar nesutampa abiejų versijos, ar iš to galima ir daryti išvadas. Pone Šipkovai, kaip paprastai vyksta tas procesas toliau, sakykime, jeigu Seimo narys netenka neliečiamybės, kiek laiko visą tai gali užtrukti tokio tipo bylos ir kaip vyksta įrodinėjimas? Tai turbūt, jeigu jam bus panaikintas, pavyzdžiui, kaip vyriausiojo rinkimų komisija nagrinėja šį klausimą šiandien, tai jeigu bus panaikintas statusas, tai galima tikėtis, kad jau šią savaitę su jo bus atlikami kažkokie tai proceso veiksmai, kaip su asmeniu, kuris yra įtrauktas į ikiteisminio tyrimo nagrinėjimą. Dabar, kiek bus atliekamas ikiteisminis tyrimas, turbūt spėlioti vėlgi labai sudėtinga, nes viskas priklauso nuo to, kiek nukentėjusių yra iš viso, kiek yra, kaip yra ką tik pasakyta, kiek yra pareiškimų, ar tai yra vienas įvykis tyriamas, ar yra tyriama daugiau įvykių. Ar yra, nes vėlgi tokios baudžiamosios bylos, tokie iki teisminiai tyrimai gali būti atliekami, nes ir dėl tokių veiksmų, kai asmo su, tarkim, nukentėjusiu bendrauja betarpiškai, gali būti atliekami tokie iki teisminiai tyrimai ir dėl tų veiksmų, kurie yra atliekami, pavyzdžiui, per kažkokį tai elektroninę erdvę. Tai gali būti kažkokie tai galbūt susirašinėjimai, gali būti kažkokie tai susirašinėjimai per kažkokią tai socialinę erdvę. Tai viskas tai turi būti patikrinta ir nu, aš manau, kad paprastai tokios bylos turbūt bus tyriamos taip ne vieną mėnesį, tai sakyčiau, kad jeigu tai yra vienas asmo, tai galbūt kažkada tai po metų mes sužinosim kažkokį tai rezultatą, turbūt vargu ar anksčiau. Aidai, per tuos metus kokia reputacinė žala laukia Seimo, galų gale tos pačios partijos, kurios frakcijai priklausė Seimo narys? Nes turbūt bus norinčių pasinaudoti to rinkimų kampaniją patenka į laikotarpį. Jo, tai čia kodėra jau apie savivaldos rinkimų kampaniją gal nešnekėsime, kadangi nu, savivaldai šiaip žmonės dažniausiai renkasi politikus ir merus ne visai pagal partinę priklausomybę, dažniausiai pagal senantą mitą, ar geras ūkininkas, ar gerai gatves kloja, ar laikų šiukšles išveža ir panašius dalykus. Čia gali tik tai labai netiesiogiai prilipti kažkokia reputacinė žala. Dabar dėl paties Seimo autoriteto ir šito nutikimo, šito įvykio įtakos jam, tai vėlgi nemanau, kad tai labai turėtų didelės reikšmės, nes Seimo autoritetas, šiaip Seimo kaip institucijos reputacija, pasitikėjimas juo kaip visuomet buvo žemiau plintuso ir čia jau nepamenu, kiek metų ar netgi dešimtmečių ir vargu ar nuo to gali pasikeisti, kokie stebuklai turi, kad jis pradėtų didėti. Seimo ir partijų statusas, ar kokie stebuklai, kad dar labiau kristų. O konkrečioms partijoms, tai iki rinkimų dar nemažai laiko. Tai aš manau, kad ir šitas įvykis bus aiškesnis po metų artėjant rinkimų kampaniją ir tada galėsime aiškiau šnekėti apie jo įtaką arba neįtaką. Bet dabar tikrai dar. Čia būrimas iš kovos tirščių, kaip ir būrimas, kai baigsi šitą bylą. Kiek ilgai, netgi nepriklausomai nuo kitų dalykų, nukrenta tokios etiketės? Kiek ilgai tai užtrunka, sakykime? Jo, bet mes galim prisiminti, kad istorija, kuri, sakysim, irgi
turėjo panašų prieskonį arba atspalvį, tai ant jos atsirado politinė partija, kuri įjojo į Seimą ir kuri dar, kiek aš žinau, nėra formaliai išregistruota. Ji dar egzistuoja kaip politinė jėga, nepaisant to, kad galbūt ir suvažiavimai nevyksta, galbūt ir jau kandidatų į sąrašus. Ir kelių nevykia drąsos. Jo, tai nebekelia, bet vis tiek tai buvo ištisa politinė jėga ant jo. Tai mes turim pavyzdžių, kad tokie įvykiai gali turėti labai didelį efektą. Jie taip pat jie gali neturėti didelį efektą. Nuo ko tai priklauso? Nuo ko priklausys tai, ar pavyzdžiui, na, vat štai, vėl koks šeimų maršas neims ir nesugalvos kovot prieš tą reiškinį? Tai vat visuomet yra tas, ar tradiciškai vadinamasis tas nepatenkintųjų, arba protesto balsų elektoratas, kuris yra nuolatinis faktorius, konstanta, tik klausimas, apie ką jie susigrupuoja. Ar jie susigrupuoja, arba kažkai jau esama darinė, kuris sugeba juos išnaudoti, arba jie, kadangi yra visko nepatenkinti, tai jie nusprendžia kurti savąjį. Ir klausimas, ar šeimų maršas tai gali tapti būtent šito tą naują politinę jėgą, kuris sutelktų dalį protesto balsų, dalį elektorato Seimo rinkimuose ir laimėtų tam tikrą mandatų skaičių. Klausimas, o kiek šitas skandalas, tiek kiti šūksniai apie tradicinių vertybių persikėjimą, apie genderizmą, apie vaivorykštės ir kitus dalykus, kiek vieni ar kiti bus labiau mobilizuojantis šitam elektoratui, aš jį dar nesėjimu spręsti, nes sakau, vėlgi, mes šito įvykio nei masto, nei tikrojo pobūdžio, nei pabaigos mes negalime šiandien nei svarstyti, nei prognozuoti. O nuo ko priklauso paprastai? Ryžiabė, kybirkšti visuomenėje, kokia nors žinia ar ne? Jo, visuomet viskas nuo vieno dalyko, nuo to atsirasdavo ir visos revoliucijos, maištai, perversmai, panašus dalykai, ekonominė situacija. Kai žmogus neturi ko padėti ant savo stalo, tada jis yra piktas, nepatenkintas ir eina ieškoti kaltų. Jeigu žmonės gyvena gerai, tai kartais įvyksta pokyčiai dėl to, kad nusibosta tiesiog, norisi įvairovės, tačiau dažniausiai tikrai ne viena revoliucija neįvyko dėl to, kad kažkam kažkas nepatiko, bet tai buvo tiesiog, matyt, kartais tai būdavo tam tikras įvykis, kaip paskutinis tas šiaudas, kuris sulauždavo kupranugario kuprą, bet viskas prasidėdavo nuo to, kad žmogus jausdavosi neturys ir to jos perspektyvų. Nu, šildymo kainos, žodžiu, priklausys. Ne tik šildymo, čia šildymo kainos vienas iš krepšelį, būtinė krepšelį formuojančių faktorių, bet taip irgi vienas iš faktorių. Pabaigai dar paties Seimo nario versija, na, dėl to, ar susisiekė ar nesusisiekė teisėsaugome su ponu Šipkovu jau kalbėjom, bet penktadienį dedamas mandatas vyriausiojo rinkimų komisijoje, pirmadienį pareiškiama, kad dėl asmeninių aplinkybių, tada pasirodo įtarimų tekstas, su kurio keliaujama į Seimą teisinės neliečiamybės. Kaip vertinat elgesį Kristijono Bartoševičiaus, kokia jo logika ir ar tikrai galima nežinoti dėl tų įtarimų ir va taip sutapti viskas? Vėlgi, aš kadangi dėstau kūrybinį rašymą, tai siužetų galim... Tai būtent tas specialistas, kuris gali atsakyti tada šitą vietą. Jo, tai kūrybiniam rašyme ir nagrinėjant įvairiausių garsių knygų siužetus gali būti dar labiau neįtikinamų sutapimų. Gali būti. Bet ar čia tas atvejis, kad čia buvo tiesiog sutapimai, kad dėl asmeninio aplinkybių atsisako mandato, o po to pareiškia, jau į Seimą kreipiamasi dėl neliečiamybės statuso nuėmimo, tai man nelabai norisi tuo tikėti, bet kaip jau visko gali būti. Nu, tikrai, dar vėlgi palaukime, kai mes žinosime daugiau dalykų, tada galėsime pasakyti, ar žinojo jo apie tą faktą, kad jo domėsi teisingos organai ir būtent dėl to priėmė šitą sprendimą, ar nežinojo, ar tai sutapo? Pone Šipkovai, kiek mes galime sužinoti ir kiek greitai apie tai, kokia buvo iki šiol to tyrimo eiga? Žinojo Seimo narys, nežinojo? Nu, aš dar kartą galiu pasakyti, kad baudžiamojo proceso kodeksas numato, kad iki teisminiai tyrimai, kurie dalyvauja mažamečiai ar nepilnamečiai vaikai, paprastai yra nevieši. Tai vargu, ar mes sužinosim daug iš tos bylos, iš pačių tyrėjų, iš pačių prokurorų. Mes galėsim spėlioti, mes galėsim galbūt gauti informaciją iš paties tos mens, kuris dalyvauja iki teisminiam tyrimė, galbūt iš jo advokato, tačiau nemanau, kad prokurorai arba tyrėjai skelbs daugiau informacijos. Manau, kad žurnalistai tiesiog dirbs savo darbą, galės surasti tos nusikalstamos veikos galbūt požymius, tokio iki teisminio tyrimo galbūt eigą nustatys ir galės pateikti visuomeniai. Tačiau iš pačių prokurorų ar nesitikiu kažkokios tai papildomos informacijos, mes žinosim tik tai faktą, kad jis yra kviečiamas kažkur tai, kad jis yra kažko tai įtariamas, o jau visi kiti dalykai, tai yra iki teisminio tyrimo medžiaga, kuri dar kartą sakiau, nėra vieša.
Tai mes galėsim tik tai matyti iš kažkokių tai išorinių tokių dalykų, iš išorinių požymių, kas ir vyksta šitoj byloj. Ir turbūt daugiau, jeigu jau prokurorai suteiks tą informaciją, tai matysim tą informaciją. Tačiau dar kartą sakau, kodeksai, įstatymai gina būtent vaiko interesus ir to vaiko vardas ir pavardė, jeigu jis dalyvauja šitoje byloje, tai neturėtų būti skelbiami. Kągi, dėkoju už pokalbį abiem pašnekovam. Laidą Nauja diena tęsime netrukus. Pereisime prie Gabrieliaus Landsbergio ir Gitano Nausėdos vizitų užsienį, likti įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Pakalbėsim dar ir žinoma apie tankus Ukrainai bei Lenkijos jau esantį kreipimąsi į Vokietiją. Laida Nauja diena, keliaujame prie Lietuvos valstybės vadovo ir užsienio reikalų ministro vizitų į užsienį. Gabrielius Landsbergis vyko į Briuselį, Gitanas Nausėda į Lenkiją. Bendraujame su Vytauto didžiojo universiteto politologu Andžejumi Pukšto. Pane Pukšto, sveiki gyvi. Labą dieną. Pradėkim nuo prezidento vizito į Lenkiją. Tai kaip tik sutampa su laikotarpiu, kai Lenkija dabar jau oficialiai kreipiasi į Vokietiją dėl tankų perdavimo Ukrainai. Kokia to vizito reikšmė, kontekstas? Tai šiaip vizitai yra labai dažni ir Lietuvos Respublikos prezidentas ir Lietuvos Respublikos premjerė dažnai nuvyksta į Varšuvą, dažnai prezidentas Duda, prezidentas Moravieckis lankosi Vilniuje. Neseniai buvo dar toks formatas, kai prezidentas Duda, prezidentas Nausėda susitiko su prezidentu Zelenskiu Lvive. Tai man atrodo, kad čia tikslas yra vienas ir tas pats. Tai yra Ukraina, kaip padėti Ukrainai. Ir Lenkija čia yra tos pagalbos, nu, tiesiog lyderė, nebijau šito pasakyti, nes visa ir karinė, ir humanitarinė pagalba eina per Lenkiją, per Lenkijos sieną. Lenkija betarpiškai ribojasi su Ukraina. Ir Lenkija yra tos proukrainietiškos koalicijos, tos labiausias proukrainietiškos grupės dabar lyderė, tai yra visiškai aišku. Ir bendradarbiaudama, glaudžiai bendradarbiaudama su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, nu, tikrai vaidina šiuo metu labai svarbų vaidmenį, teikiant pagalbą Ukrainai ir padedant Ukrainai įvairiuose, pačiuose įvairiuose srityse. Kam Vokietijos leidimas dėl tankų perdavimo, kad suprastume, ir kodėl kreiptasi būtent dabar? Tai čia yra tokia tarptautinė praktika, kad reikia gauti, leidimą iš ten, kur ta karinė technika yra pagaminta, iš tos šalies, kur karinė technika buvo pagaminta. Tai Lenkija turi dabar tankų būtent pagamintų Vokietijoje, tai ir yra pasiruošusi perduot tuos tankus Ukrainai. Iki šiol nebuvo kreiptasi, bet dabar tas jau kreipimasis yra ir ko gero ir čia Lenkija parodys lyderystę, nes bus ta aktyviausia šalis, pirmia, ta šalis, kuri pirma pateiks Ukrainai taip reikalingus šiuo metu jai, taip reikalinga šiuo metu jai karinė technika, būtent tankus. Lukašenka, sako, sulaukęs pasiūlymo irgi iš Ukrainos. Ką čia turi omeny Baltarusijos diktatorius jūsų akimis, kodėl nusprendė viešai išstoti su tokiu teiginiu? Nu, tai žinot, čia yra toks Lukašenkos stilius, kuri politinės viešosios komunikacijos, oficialiosios komunikacijos stilius, kurį Lukašenka praktikuoja jau daug metų. Bet, nu, ko gero, niekam nekyla abejonių, kad šiuo metu Lukašenkos pavaldumas Putinui yra
labai didelis, kaip niekad iki šiol, tai ko gero jo tas tokia aktorystė, tas vaidinimas, kad jis čia realizuoja, vykdo savarankišką politiką ir yra labai svarbus tarptautiniai plotmiai, šiek tiek gelbsti jo, kaip sakant, gerbėjų rate, nes nu, tas gerbėjų ratas tarp savo piliečių jis jau irgi ko siaurėja. Tai va ta jo aktorystė, tas toks vaidinimas, dažnai labai dviprasmiškas, ko gero, šiek tiek jam padeda palaikyti ūpą tarp šalininkų. Gabrielius Landsbergis, išvykdamas į Briuselį, sakė, kad ES užsienio reikalų taryboje turbūt bent dalis šalių sieks sankcijų suvienodinimo Baltarusijai ir Rusijai. Kiek čia šansų matot? Žinokit, sunkiai sekasi Europos lyderiams greitai priimti sprendimus dėl Rusijos ir dėl Baltarusijos. Nu, ko gero, čia gal išsilygins greitai, kas liečia sankcijas Rusijai ir Baltarusijai, bet nu, sunku pasakyti. Čia, kaip rodė 2022 metų praktika, tai visgi tie sprendimai buvo priimami dažnai labai sudėtingai ir pasiekti konsensusą tarp Europos sąjungos, visų šalių atstovų kartais būna labai, labai nelengva. Iš principo, kiek yra pagrindo Baltarusijai ir Rusijai taikyti vienodas sankcijas? Tai aš manau, jau dabar, jau kurį laiką, o dabar ypatingai jau tapo aišku, kad faktiškai Lukašenka nerealizuoja jokios savarankiškos politikos. Jau tapo, nu, sunku dabar pasakyti, ar 90% ar 80% ar 95% pavaldus Putinui. Tai faktiškai visa tai, ką realizuoja Putinas ir Ukrainoje ir kitose šalyse, jau tą patį turi daryti ir Lukašenka. Taigi Baltarusijos savarankiškumas jau minimalizuotas labai stipriai. Tai faktiškai jau ta sąjunginė Baltarusijos Rusijos valstybė, iš tikrųjų jinai jau tapo, jeigu ne de jure, tai de facto. Ir pabaigai trumpai dėl sankcijų griežtumo, kodėl sustojo Europa, kodėl demonstruojamas tas neryštingumas šiuo metu? Nu, aš manau, kad visiškai nesustojo, kad yra diskutuojamas dar eilinis, dar vienas sankcijų paketas, nemanau, kad sustojo, kad dabar gal koncentruojasi vieša diskusija ties karinės pagalbos, ties karinė pagalba ir Vokietijos pozicija, bet iš tikrųjų Briuselėje Europos Sąjungos institucijose, Europos komisijoje yra ruošiamas dar vienas sankcijų paketas, tai čia negalėčiau sakyti, kad veiksmas sustojo. Tikrai dar vienas paketas yra pakeliui. Bet staptelėjęs šiek tiek tas veiksmas, ar taip tempą tą vertintumėt? Gal aš net čia būčiau šiek tiek optimistiškesnis. Aš manau, kad gal čia buvo šiek tiek kalėdinių atostogų rezultatas. Aš manau, kad visgi Europos institucijų ritmas jau grįžo į savo tradicinės vėžes ir ko gero klausimai susieti su Rusija, tai yra ir energetinis saugumas, ir pagalba Ukrainai, o tuo pačiu ir naujų sankcijų paketo paruošimas tikrai yra ant darbo stalų ir tikrai jis bus priimtas. Supratau. Nu, tai pasibaigus kalėdinėm atostogom, grįžtam prie darbų tada. Ačiū labai už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau beveik tiek. Tik pranešu, kad Seimo narys įsivėlęs į galimai seksualinį mažamečių ir nepilnamečių tvirkinimą, prievartavimą, Kristijonas Bartoševičius neteko Seimo nario mandato Vyriausiosios rinkimų komisijos sprendimu. Toliau naujienas sekite per Lietuvos ryto televiziją.